Але от, Маузери, кокс гивянимас ра не нуспеемас. Атродо кита сики, ну тури виска. Тури сажнигяусю буду уждирбту с келета миллиону. Тури намука саулес атоквайтой. Тури виштукю ферма келяс. Тури костюма, шлипса, папке документамс. Ир стыга тая пистириш спиреш партиос. Тьфу-ту. А про какой еще дядя Юсей вот так грыжей вот пасекает? А про дядя Йона Ягмина. Ого, ты его ушка и ишмете. Дядя Йонас не клауся дядя Сальгирду. Бендра, кай сакау дядя Сальгирду, вы галите супрасти, как ну, не про Сальгирду, это ж, аж ты имею, дядя Буткевичус. Ну, ну то, кур, у кого четыре глаза, кур, тас перископас вентуя киню. Очкарику каралюс. Čia lygiai taip pat, kaip toksai Songailas Seime neklausė savo dėdės Andriaus. Taip, bet kas čia vyksta su dėdė Algirdu? Turiu galvoj, Butkevičiu. Čia tyra glazo. Ačkarikas. Oi, negaliu. Ačkarikas. Išmetė Jagminą iš partijos ir iš pavaduotojų, nu tikai atleido šitą Kirkilą ir Paleckį. Na, nu Kirkilui tai čia nebėda jau. Čia, žinot, sukūręs Leo LT, tai gali ramiai jau ir į pensiją išeiti. Čia kaip Vagnorius, lygiai tas pats. Papremjeravai gerų laikų, tai gali liftą prie savo būto prisabačinti. O Paleckis, charizmatiškasis Paleckis, ką jūs į tai? Paleckis turi dvi problemas. Jis yra Paleckio sūnus ir Paleckio tėvas. Stalino laikais už tokį giminystės vertikalę duodavo 25 metus be teisės susirašinėti. Ir jis tik pagalvokite, Paleckis pagimdė sūnų Algirdą, kuris yra didžiausias buržuazijos priešas. O ką tai reiškia Lietuvos socialdemokratams? Stambaus kapitolo partijai. Tai reiškia visišką krachą. Bet ir Juršėnas Česiukas pastumtas į partijos garbės pirmininko vietą. Česlovas Juršėnas, Juršėnas Česlovas, netinka stambaus kapitalo partijai. Jis net kaip signataras atsisakė sodo sklypo, nes nežino, ką su juo daryti. Tu jam daug 300 litų, tai jis knygų prisipirks. Jis visiškai nežino, ką daryti su knygais.